Sveiki video blogo pagal Jurgį žiūrovai. Greičiausiai jau pasiilgot vlogo iš verslininko gyvenimo. Tai šiandien atėjo ta diena, kada aš pasidalinsiu savo eilinę dieną iš darbų. Iš tikrųjų ne visai eilinė diena, nes mes su Jana lekiam į Lenkiją. Šiandien yra Lietuvoje Liepos 6, nedarbo diena, tai išnaudodami, kad laiko ir taip trūksta, mes surenkam savo A komandą ir teleportuojamės tiesiai į Lenkiją. Iš tikrųjų, tai jūs žinot, kad Liepos 6 diena, tai nėra ta tikroji diena, kada greičiausiai buvo karūnuotas Mindaugas, nes tie istoriniai šaltiniai teigia, kad tikriausiai turėjosi būti karūnuotas arba sekmadienį, arba kokią tai dieną, kur būtų kažkoks šventasis dar gimęs, ar pašvestas, tai tie mūsų istorikai pagalvojo, paskaičiavo, ai, sako, bus Liepos 6. Kitaip sakant, nors žiūrint į tai, kad Mindaugas padarė tokį didelį žingsnį, gavo tarptautinį pripažinimą, tai ir mes pasinaudosim ir lėksim į Lenkiją. Tai dabar reikia nulėkti iki ofiso, susirinkti mūsų kolegas, tai yra Nijolę, finansų vadovą, Lauryną, atsakingą už mūsų ūkio plėtrą, ir tada 300 km ir būsim Lenkijoje. Man reikia pasiimti dabar ne tik tai savo daiktus, bet ir mano šuns daiktus, nes mūsų šuo jau antrą ar trečią kartą keliauja su mumis į Lenkiją. Kondas labai gerai elgiasi mašinai, tik atsisėda dažniausiai užmiega. Bet jam pačiam ofise norisi, kad būtų jaukiau. Jisai turi pas mūsų ofise tokį guolį. Tai tą guolį aš galvoju paimti ir į Lenkiją. Tai jisai galės tenai pasivaikščioti, ten turi savo jau dubenėlį, viską. Ir galės pasivaikščioti ir pagerti. Nu, kur tas guolis? Va. Bando pas Jano kabinete visi žaislai. Atvykom į savo įprastą stotelę. Eisim visi prasieisim. Nijolė prasitampo. Mankštą. Lorynai, darėjai mankštą šiandien ryte? Ne. Ne? O jūs, Nijolė, jūs padarėt mankštą? Taip, tikrai dariau. Taip buvo. Kai mes tik pradėjom atsidarinėti Lenkijoje, tada važinėjom dažniau, daugiau. Tai tokių autobusėlių, vat kaip už mano nugaros, iš tikrųjų būdavo pilna ir į Daniją, ir į Angliją važiuodavo, o dabar jau taip smarkiai yra sumažėję ir taip retai sutiksi, kad įdomu, ar tas verslas jau pasibaigė, ar tie žmonės dėl COVID-o nebekeliauja, arba tie žmonės galbūt uždirbo pinigų keliauti lėktuvais, arba tiesiog jau apsibuvo tenai tiek, kad jau taip dažnai į namus negrįžti. Bet vis dar vat matosi, kad žmonės kraunasi, dedasi, kai kurie čia net matyt jūsų susitikimo vieta, nes vat matau persikraudinėję šaudinės daiktus į autobusiuką, tai vat važiuoja dar į užsienį padirbėti. Nu va, atvažiavom į Lenkiją, tai mes dabar dalinsimės taip. Laurynas apsižiūrėjęs ūkinę dalį, jau apsižiūrėjo mūsų Lenkijos traktoriuką, matėt Vilnių kokį turim, jeigu nematėt, tai galit pasižiūrėti senam video, o Lenkijoje tai čia turim visiškai naują. Visiškai nauja kioti, kažkoks tai gamintojas, kuris turi valyti teritorijai, turi, man atrodo, jisai barstyti ir stumdytuvą. Kiek jis mums kainavo? Virš 20 tūkstančio eurų. Virš 20 tūkstančio, ne? Bet čia jis visiškai naujas? Visiškai naujas, su 5 metų garantija, ar ne? Ir jisai pakankamai greitas ir pakankamai galingas, čia kokie 16 arklio galių, ar ne? 28 arklio galios. Mhm. Aiktų saugus galingas. Atsimenu tuos tarybinius, tai 16, tai 25, ar ne? Tai 40. Jie turbūt panašiai ar net mažiau gal turėjo. O šitie. Tai va, toks mūsų traktoriukas. Jis kaip ir paprastas ūkininko traktorius, čia gali čia pakabinti sniegų barstytuvą, reduktorius suka į. Čia išvesti, matai, dar du papildomi šitie hidraulikai. Hidraulika, įdomu. Šluotą gali sukti į viską. Nes į priekį tai buvo papildomai. Jis gali šluotą ir į galą dėtis, ar ne? Jo, nes į priekį, matai, specialiai darė atskirą išvedimą, kad galima būtų kabinti. Va, matai, čia su hidraulinė šluota ne kardaną suko, o hidraulika. Ir dar laidas kažkoks pajungtas. Čia, kad tu galėtum
įjunginėjai voštuvą. Va, matai, voštuvą stovi ant hidraulikos. Nu, bet taip nėra labai čia yra nelabai gražiai padaryti. Ne, čia papildoma opcija yra. Čia tipo, kad taip tai reikia rankom ateiti, ką prišlavę ir su rankom išpilti. O šį čia, kad nereikėtų rankom, tai statosi cilindras ir tu tipo privažiuoji prie šono ir paspaudi mygtuką ir tau jis automatiškai išsiverčia šitas. Nu, tai, fainas. Nu, jo, čia matai. Nu, atkabindamas turėt kabinetą. Lenkijai pas mus mažiau vyriškos jėgos ir dėl to mes pirkom tokį jau labai praktišką traktorių, kad būtų labas, čia aš, kad būtų ilgam ir užtikrintam naudojimui. Tai garantija yra labai labai svarbu, ypač kai mažai ūkinės dalies specialistų, tai rinkitės daiktus su garantija. Nežinau, patestuosim šiais metais, galėsim pasakyti, ar geras šitas traktorius ar ne, nes labai smarkiai vėlavo mum jį atvežti. Praktiškai jisai žiemos ir nepadirbo. Mums dirbo samdytos įmonės iš išorės, sumokėjom krūvą pinigų, bet vat, galim bent jau teritoriją prasišluoti, nors nepanašu, kad šluojam. Tai Lenkijai mano vizito tikslas susidės iš kelių dalių. Tai yra pirma techninė dalis, tai yra turim šiek tiek išlindusių statybinio broho parkinge, vat, kaip matė, traktoriukas stovi lauke, norėtųsi jį kažkur tai priparkuoti. Dar kai kurie dalykai, kas neveikia, tai vat viską susižiūrėsim ir norėčiau, kad Laurynas prižiūrėtų, kad jie būtų davesti iki galo. Tada kita pusė yra vadybinė. Yra tam tikri projektai, kuriuos reikia labiau įsiriškinti, prioritizuoti ir kad pradėtų veikti. Ir trečias dalykas yra finansinė. Nepatinka man šiuo metu generuojamos pajamos, finansai, atsivežiu finansų vadovę, Nijolę, mes norėsim persižiūrėti prasiais. Kadangi Lenkijoje buvau gan seniai ir bent jau su kamera, tai noriu trumpai prasibėgti. Ir jums šiek tiek priminti, kaip čia mes pasikeitėm ir kaip viskas atrodo. Tai pirmiausia, koridorius čia matyti kaip ir buvo, taip ir yra. Niekas nesikeičia. Tik tai vietoj pardavimų prieš tai būsio kabineto dabar pas mus pasidarė posėdžių salytė. Pirmam aukštui skirta. Darbuotojai kaip turėjo, taip ir turi spinteles. Tik tai pasikeitė tai, kad spintelės atsirado rankinėlės, nors tai yra labai nefunkcionalu. Nu va, iš esmės viskas čia kaip ir po senoviai. Tai tik tai, kad jau įsirengėm klientų aptarnavimo vietas. Parkingas, kadangi iš ryto, tai jisai toks yra tuštesnis. Dar jis gyvenam statybiniam lauže. Vietų šiek tiek parkavimo trūksta, bet kažką esam numatę ir kažkokia plėtra mums tiek reikalinga, tai taip ir dėliosimės. Einam, kylam į viršų, nes reikia dirbti. Kalbėjau apie operationus, dabar eisiu kalbėti apie finansus. Girit, remontas, čia trečias aukštas, tai ten vėliau naisim. Vis dar gyvenam remonto nuotaiką, turim nuomininką BGT, skanaus, turim virtuvę tokią, posėdžių, čia yra mūsų draugai Savesta. Savesta dar neatsikraustė. Ignai, Vytai, kur jūs? Bet vienas iš gražesnių kabinetų. Ant lango. Mūsų posėdžių kabinetukas, puikus. Ir tada administratorės vieta, direktorės vieta, mūsų pardavimai, mūsų dar vienas darbo kambarys, labas Agnieška. Tas yra. Tada mūsų HR-ai, mūsų buhalterija. O čia yra dar vienas nuomininkas ir vežėjas. Ir čia dar vienas nuomininkas. Puikiai viskas dirba. Einame su Laurynu, žiūrėsim, kaip tas mūsų pagal Lenkus antras, pagal mūsų lietuvius trečias aukštas statosi, kuriame bus apartamentai, kuriame bus ofisų nuoma. Tai čia jau turėtų būti darbai gerokai pasistumėję į priekį. Va, tai čia yra tualetas pagal Laurino projektą padarytas, ar ne? Čia bus moterų tualetas, ar ne, pagal projektą? Ne, jeigu pagal šitą, čia moterų. Čia moterų tualetas, ne? Pagal projektą yra moterų, bet čia ofiso darbuotojams tualetas padarytas. Bus. Tada čia einam mes į ofisą. Dobra. Mes čia dabar einam čia į ofisą, ofiso dalis. Vau, čia va vyrų. Čia va vyrų tualetas. Svarbiausius taškus apžiūrim. Čia va dvi sėdimos vietos ir pisuaras. Nu va, čia va bus kada nors pisuaras. Čia bus archyviniai kadrai, paskui galėsim prisiminti, pasižiūrėti. Čia tada, žiūrėkit. Vienas kabinetas.
Antras labai šviesus kabinetas. Labai gražus šviesus kabinetas šitas, ne? Nes pažiūrėkime, kas panatūros, tai turi langai. Labai fain. Labai fain. Čia bus dar vienas labai fainas kabinetas, bet irgi tokia koloną turi, trūksta grinai langą. Trūksta tokia šlykščia koloną turi, kuri dar lango šviesą atstoja. Nu, koloną tarpas reikia būti. Bet jie reikia būtinai čia šviesiai dažyti būtinai. Tada turim dar vieną ofiso kabinetą. Bet čia didelis pagalbos. Čia bus didelis ir gražus kabinetas irgi. Tai jeigu taip aiškiai žiūrint dabar, žiūrėk, čia yra iš viso, dabar maždaug išeina apie 250 kvadratinių metrų. Vat per šitus visus tris. Tai... Du, jo. Ir va, jo, tada... Va šitas kabinetas, pažiūrėk, dydis pats didžiausias, nu, pats didžiausias iš visų ir du langai tik tai. Nu, palygink ten ant matų. Trečią nors tokį, nu, nors daug klaidų esam pridarę. Kitas prikolas. Dabar eina šitie ventiliacijos šachta ir reikia nuleisti, nu, pakabinamas lubas. O jau dabar šachta yra žemiau negu vanduo viršus. Taip. Nu, tai jeigu dar nesi, tai bus nelabai gerai. Negražiau. Bet galima ten, žinai, kaip kai užtamsim ir langą. Ir čia, aš nežinau, kaip čia reikės daryt. Supranti, kiek sienos gabalo atima? Taip. Stinki? Nėra labai gerai. Nu, bet daug... čia ir taip aukštas, jau čia ir taip, žiūrėk, yra 2,50 kažkur tai grubiai, tai šitas dar nusileis, tai čia yra lubas, tai kur bus šitoje vietoje, tai čia yra 2 metrai, tai gyvenamajam namui 2,70 antro toks normalus. Nėra gerai. Čia bus labai labai žemas lubas. Jo, o čia iš vis ventiliacijos nėra, bet čia labai fainas kabinetukas. Vaina. Iš čia pasidu. Iš ano kabineto įtraukia į sieną. O, čia kabinetukas ir dabar čia mūsų apartamentai visi bus, kur yra. Čia nežinau, kas yra sugalvota, valytas kambariukas, ne? Tai va, čia yra pats gražiausias. Šitas apartamentai tau pats gražiausias. Šio vieni apartamentai, tai va, jie realiai turės čia tualetas, dušas. Ir tikrai labai jaukus ir jie su vaizdu į miestą. Ne, šitas tikrai gera pusė, anas tik į pastatą, tai prašiau atrodo, šitas tikrai palyginus šitas geras vaizdas. Tai va, čia vieni apartamentai, visi bus maždaug vienodi, bet čia tik tai nuo saulės šviesos ir nuo vaizdo priklauso. Tada čia nežinau kažką su toks. Čia anksčiau buvo paralelus koridorius padarytas ir šitie gaisriniai čiaupai jau buvo sustatyti. Tai aš suprantu. Aš supratau, kad, nu, nes pagalvom, tai čia yra gaisrinis šitas. Tai ne tai, kad antras kai išgręžti, pernešti, tai kad nepernešinėti, tai, nu, tipo, ai, vieną kvadratą minus. Nu va, tada antras apartamentai, bet čia labai fainas langas šitas. Jo, šitas geras. Apartamento, čia toksai. Čia kaip, čia virtuvė yra suplanuota, čia bus virtuvė pastatyta, va čia. Čia bus virtuvė, tada čia san mazgas, plytelis jau va klyvojasi. Nu ir tada čia va, mėgama lova, ar ne, ir toks irgi gali su vaizdu į žvyro karjerą. Bet toks... Nu, jis tai šiandien žvyro karjeras, o... Jo, gali būti, kad supermarketas bus. Tai va, toksai. Nu ir tada trečiasis, visiškai viskas čia identiškai, tik čia va trys langai. Tai, čia va trys langai ir visi sandėlės yra. Gaila tik tai, kad ofisos, tai tik langų nėra, kiek čia yra, ar ne, ofiso langų. Nu, tai. Čia irgi viskas padaryta. Tik tai čia virtuvė, nesuprantu, kur bus mėgama lova, jau matau, kur bus. Tai čia nebus virtuvė. Virtuvė, čia suprantu, kad va čia tikriausia bus virtuvė. Va čia atsistos virtuvė. Va čia prikolina šitą technologiją, kai plyteles klyvoja, kad būtų lygu. Nu, man prikolina, nes, nu, aš taip dar nesu klyjavęs, bet matai, čia įdeda kryžiuką, kad siūlės būtų lygiai, o kad, žinai, kas va tai va brauktum ir būtų lygu, tai va tai va, nu, kad nebūtų tokių ne... Užsikantuoja, o paskui nupjauna jos. Šitą, ir po to šitą ištraukia, o šitą nulaužia ir po to užfuguoja tas siūlės ir nesimato. Techninė mūsų pusė yra tokia, kad turim dasibaigti šitas statybas. Turim dasibaigti visą šitą statybas, o tada mes turėtumėm dar padaryti kelis veiksmus, kas yra susijęs su parkingu garantija. Laurinas praeitą kartą jau pastebėjo ir man pasakė, ir mes iškėlėm šitą klausimą. O tai reikia į video pauždėti, kas iš tų kalino, ne? O rangovas neprieštarauja ir jisai gali tą pataisyti. Galima įėjimą numaryti, pažiūrėti. Tai įėjimas, tai viskas aišku sutrinta. Bet at matosi, žinau, ar gerai kamerai matysis. Bet jeigu taip žiūrėti, tai va čia... Žiūrėk, kad geriausiai matytus lėdų, aš pažiūrėsiu, kaip reikia žiūrėti. Čia realiai, va, turim tokį va broką.
Ir čia gamintojas sako, rangovas sako, kad čia gamintojas. Teigia, kad iš tikrųjų... Matai skirtumas tarpas koksai. Kad iš tikrųjų brokuotas plytelės buvo. Bet čia iš tikrųjų bus blogas paruošimas apačioj medžiagų. Ir tada žiūrėsim, ką čia daryti. Taip atrodo, galima palikti, bet po kiekvieno lietaus čia kaupiasi vanduo. Ardo dar labiau tą medžiagą ir anksčiau ir vėliau, kadangi fūros labai sunkios, čia pasidarys didelė duobė ir turėsim didelę problemą. Čia blogiausia tai, kad tik tai viena žiema pragyveno su fūrom, teisingai? Taip. Tai o viena žiema, po kiekvienos žiemos, jeigu tenai kaupiasi vanduo, tai šylant šalant, nu... Kiek mes tokių dabar duobių maždaug matėm, kiek turim? Nu tai prie to įvažiavimo tai didžiulė. Vat reikia susižiūrėti visas šitas duobes, nes jau kai atvažiuos rangovas, tai jis jau nebenorės daugiau atvažiuoti. Aišku, čia yra labai geras dabar su juo susitarimas, vat prie pačio įvažiavimo matosi. Labai stipriai. Nežinau, ar kamera fiksuos, bet čia kadangi fūros matyt gazuoja šitoj vietoj, tai gaunasi... Čia žino klausimas, nes šitai už šlagbamų jinai važiuoja, tai... Nu, bet čia labai smarkiai matosi, kas čia yra. Ir iš tikrųjų, ma... Jeigu čia va palėtė padėti, tai turbūt skirtumas kokių 15 cm būtų. Jo, matosi labai didelė duobė, matosi, kur Laurynas stovė, kad tikrai labai didelė ir aiški duobė. Ir čia yra labai brangus darbas. Pamenikai, pasakau apie darbą trinkelės šonu. Tai, nu, matai, kaip matosi, kai trinkelės šonu dirba ir va šitą visą kampą dėl to ir nulaužė. Jo, nes... Nes trinkelės, kai jinai yra plati ir... Lenkia ją, tai jinai viršų visą ir nuskelia. Bet čia bet kuriuo atveju yra kalnas sustumta ir čia bus dėl... Labai kas yra įdomu, nes trinkelės tai yra gaminamos iš sauso betono. O čia tokia struktūra, kaip jisai būtų, žinai, vas ne iš paprasto betono išpiltos. Tai... Realiai, kaip sakant, mes turim garantiją, už garantinius darbus padarys. Aišku, yra kur ir mes patys jau keitėm. Tai va čia, pavyzdžiui, prie šlagbaumo, tai mes patys čia vedėm laidus, kitus dalykus, tai čia pjaustėm, keitėm, tai čia jau mes nesikabinam. Bet su rangovu yra labai geras susitarimas ir aš manau, kad jam jisai patiks labai, nes mes gavom leidimą pasidaryti antrą įvažiavimą. Jeigu žinot, dabar viskas vyksta pas mus per vieną įvažiavimą. Fūros tiek įvažiuoja, tiek išvažiuoja per vieną įvažiavimą. Ir dabar yra planas pasidaryti vat būtent už Laurino nugaros antrą įvažiavimą. Tai aš supratau, kad šitą dėžutę panaikins, perkelti šito, kitą vietą. Čia šitą dėžutės nebelieka ir čia pasidaro mūsų antras įvažiavimas. Lygiai su šlaituoti reikia, tai kažkur nuo šitos vietos kelias eis. Ir 10 metrų į tą pusę. Jo. 10 metrų. Ir čia va 10 metrų įvažiavimas, tai jisai beveik tiesiai pataikys ant mūsų šlagbaumo. Gal mes čia pasakom, pataisysim biškį kameros kampą, kad numeris nuskait. Tiesiog prisuksim, kad fūra važiuotų ne arčiau šito pusės, o važiuotų ant krašto šlagbaumo ir gal galima pailginti šlagbaumą, jo neperstantant. Ir tada jis privažiuos ir kamera tada turėtų gaudyti numerį. Jo, nes šlagbaumo pats pjaustimas, laido vedimas, viskas yra labai labai brangu. Ir nesinori šitų dalykų daryti ir kelti, kur plytelės laiko, kur viskas yra gerai, tai norisi taip ir palikti ir tegu taip ir veikia. Galim šitą įvažiavimą dar prasėjti. Eime. Pasižiūrėti. Tai va, tai su rangovu yra susitarimas toksai. Jisai atvažiuos padaryti mums naujo įvažiavimo, bet darydamas naują įvažiavimą, pataisys garantinius darbus. Win-win, mums naujo įvažiavimo reikia, jam neapsimokas siūs technikos, jis tada taupo. Aš einu tik tai atsiskaitysiu už pietus, nes atvažiavo pietus. Tai einu atsiskaitysiu ir bus, man atrodo, gerai. Nu va, priėmėm pietus, eisim valgyt. Bet Laurynas nepasiduoda, jisai nori visus brokus išžiūrėti. Tai einam papasakos apie išvažiavimą mūsų ir apie stulpus. Tai vis dėlto šitas stulpas jau pagal planą turėtų keisti vietą, ne? Jo. Kaip aš ir sakiau. Nu, tai... Iš pat pradžios sakiau, kad jis turi keisti. Ja, nu tai logiška, jeigu čia padaryta va tai va einam, nu tai tu nedarysi gi va tai va ir va tai va. Tai aišku, kad nuo šito kampo reikėtų pradėti gražiai laužti ant kampo kaimyno. Matai kaimyno riba? Kad jisai eitų ant kampo ir dar išsiplatintų į ten tą vietą. Nu, tipo, vat, ko plačiau šitą. Tai aš sakau, kad jį reikėtų statyti į tentą, kaip mes pernešinėm stulpus, kai ten platinom į tą pačią liniją. Tai jeigu į tą pačią liniją perstatinėti, tai išeina linija šitoj vietoj. Nu, tik tai tenai nestatyti į tą kampą, kad nebūtų taip arti. Tai pernešti jį ir tenai, ir čianai. Nu, pavyzdžiui, jį pastatyti, kur aš stoviu. Tada teoriškai beveik niekas nesikeičia ir kamera lieka, kad filmuoja šitą pusę.
Nu, nes mes norėjom, kad į tą pusę filmuotų ir automatiškai laidų užtenka, nes tu, kai trauki į tą pusę, tai pas tave išeina lišni laidai. Nu, nieko nereikia pervedinėti viso atstumo ir nieko. Tai, o tą dėžutę bet kokiu atveju, sakė, jį turi keisti kabelio, dėl to, kad neužtenka galios, tipo jį pačia va tą perkasnės ir viskas. Ir tada išeina, kad nu, maksimaliai šitas lankas, nu, maksimaliai eitų ir ant va šito suėjimo eitų. Nu, nes jeigu jau perdarinėti ir daryti nuo ano galo pakakyti, tai tai nieko netneš. Bet jeigu nuo šito ir maksimaliai išsukti, tai tada va. Tai va, tai šitas brokas mum kainuos daug pinigų. Aš iš pat pradžių sakiau, kad čia yra brokas, taip neturi būti išvažiavimas, bet va tik tai dabar atstovėjau savo tiesą. Ir va čia va nuolatos turim problemų. Jau čia mes esam iš kažkokių granitų pridarę blokų. Bet viskas čia vairuotojai laužė, viskas plaukė. Čia mūsų pačių įvažiavimas, mūsų pinigai. Bet net ir asfaltas, matai, tai jisai asfaltas, nu, irgi sutrupinėjęs. Nu, bet matyt, dėl... braukės, pustumė plytelė. Čia yra nuo spaudimo. Spaudžia, apačia bėga ir jį laužia. Taip, žinai, blogai paruoštas fundamentas. Tada reiškia, kad blogai, blogai... Nu, bet iš kitos pusės, tai čia yra dviračio takas. Jeigu dviratis per tą taką važinėtų, tai to gal ir nelaužtų visam gyvenimui užtenka. Viskas, eina valgyti. Tai va čia reikia susitvarkyti. Tai, žodžiu, čia stulpas persineša, keliukas pasidaro ir susitvarko duobės teritorijoje, kurių yra teritorijoje labai daug duobių, norisi jas visas sutvarkyti, nes čia buvo tik tai pirma žiema, aišku, žiema buvo neišprastųjų, tikrai buvo daug ir sniego, ir kritulių, ir paskui šalčių buvo, bet vis dėlto taip neturėtų būti. Tai mūsų iš techninės pusės dalies liko dar nuvažiuoti apžiūrėti sklypą gale mūsų, kurį ketinam nusipirkti ir praplatinti savo parkingą. Tai tam reikia tam skirti dar laiką. Tai mūsų su Laurynu dar sekanti dabar misija svarbi. Tai dabar žiūrėkit. Čia yra įmonė Termopalas. Čia yra... Termitechas. Blemba. O čia už nugaros yra mūsų ofisas Bunast. Ir už šito Termitecho, už jų visai nugaros, yra likęs dar toksai gabaliukas, kurį mes galėtume visai paversti parkingu. Bet aš manau, kad tas gabaliukas, jisai yra labai panašu. Čia ir važiuosime į tą tokį gabį. Va, čia yra tas valymas. Bet aš manau, kad tas ten labiau panašu į balą, negu į galimą žemę. Bet mes nuvažiuokim, pasižiūrėkim, kas ten yra. Tad važiavom ir va dabar matom tokį mišką ir mes nežinom, kas su tuo mišku. Ar čia mum gerai tas miškas, ar negerai. Aš turėjau skubiai grįžti į ofisą, nes buvau sustaręs be 15, tai vat susidėliojom tokį planiuką. Čia surašėm visus darbus, surašėm atsakingus, surašėm datas, padarėm tokį pasidalinimą ir dabar darom mažą pertrauką. Kol Jurgis susirinkime, paliko kamerą, paliko mašiną, tai galvoju, kokį aš ten sėdėsiu, išvažiavau pasivažinėti. Tai vat šitokį sklypą nori Jurgis nupirkti dar prie mūsų. Čia važiavom ir netyčia pardavėjo kontaktus gavom. Važiuoju, pabandysiu per šitą keliuką, ar Iksas pravažiuos ar nepravažiuos. Nes įdomu apžiūrėti sklypą iš visų pusių, o per tokią žolę pėsti nesinori eiti. Tai jau iki pabaigos kelio, bet turiu tokį jausmą. Mes tam va ten va buvom va ten. Ir turiu tokią čiuiką, kad čia yra tas keliukas, kurį važiavimo ir tas skelbimas yra, tai jaučiu, kad čia jau kaimyno dar sklypas turėtų būti, dėl to, kad pagal brėžinį įsivaizduoja, kad čia šiek tiek aš per toli nuo mūsų sklypo, šiek tiek per plačiai esu, nes taip įsivaizduoja, kad šitie stulpai jau turėtų neįeiti į tą sklypą. Tai va, čia tas kur plakatas ir va čia va į tą pusę važiuojant yra tas sklypas. Bet čia pakankamai nemažas atstumas iki mūsų sklypo. Čia tikrai geri yra keli šimtai metrų. Manau, kad va riba, reali riba to sklypo kažkur tai va čia turėtų būti. Ir šiaip įdomu, čia jokių kolų nėra. Nes va čia į tą sklypą ir bus įvažiavimas va šitas va. Greičiausiai. Ir jisai va čia tik tai ir bus, tenai per toli, ten jau turėtų būti kitas sklypas, bet nu, gal ir įdomus ten tas kitas. O dabar galvoju, reikia pabandyti įvažiuoti pro šlagbaumą, iš kitos pusės pafilmuoti būtent tą sklypą. Ir kadangi visi labai skundžiasi,
nu, darbuotojai skundžiasi, kad labai prastai veikia šlagbaumas. Tai pabandysiu dabar filmuodamas įvažiuoti ir išvažiuoti ir pasižiūrėsim, ar tikrai jisai taip prastai veikia. Nu, bent jau 3 kartus reikia pabandyti įvažiuoti, jeigu 3 kartus įvažiuosi, tai reiškia 100% gerai arba 100% blogai. Nu, ir neatsidaro. Geras. O tai va, vyrai, iš softros linkėjimai jums. Tai va, aš dabar stoviu sklypo kampe, čia kur parkingas mūsų, va, čia mūsų pastatas šitoj pusėje yra, už tos fūros nesimato. Tai jeigu pasižiūrėti, tai tam sklype iš tikrųjų turbūt ir nestovite elektros stulpai, tai čia geras dalykas. O aš kai buvau tam įvažiavęs, tai aš buvau už būtent tų stulpų, tai net iš kameros turėtų matytis, kad čia atstumas yra didelis. Nu va, grįžo Laurynas su kamera, gražino man, tai užsibaigėm visą sąrašą. Aš jį tik tai nusifotografuosiu, susidėsiu į savo užrašus, nes, kaip sakant, jį reikės tikrinti karts nuo karto ir prie jo vėl grįžti. Tai aš tai naudoju labai paprastą technologiją, susifotkinam ir važiuojam toliau. 16:15 mes irgi susirinkom daiktus ir maunam. Dar Kebra sakė, apsipirks šiek tiek Lenkijos krautuvėse. Ir jau lėksim. Lėksim iki Augustovo. Labai tikiuosi, kad man šiandien pavyks save palepinti ir savo kolegas labai labai skaniais, tokiais iš, nežinau, iš aparato ledais. Man šiaip labai jie patinka. Tikiuosi, kad jie dar dirbs, nes praeitį kartą, kai važiavom, jie jau nebedirbo. Tai vat šiandien reikia pasistengti, suspėti. Mes su Bondu biškį pasivaikščiojom, su kaitom, labai karšta, o kolegos su Jana nuėjo apsipirkti. Tai kol jie apsipirks, aš šiek tiek papasakosiu apie viską, ką aš noriu Lenkijoje pasiekti ir ką noriu padaryti. Pirmiausia, tai kadangi statybos yra labai brangus dalykas ir reikia jį mokėti planuot, skaičiuot ir po to dar reikia prižiūrėti, kad būtų jisai, nu kaip čia, įvykdytas iki galo, tai aš labai skreipiu daug dėmesio tenai, nes ten ir išlaidos pačios didžiausios, bet tenai ir, nu, ir priežiūros labai labai daug reikia. Ir nauda gali būti labai didelė, nes tai auga įmonės vertė, auga automatiškai mūsų ir garantijos galimybės didesnės atsiradimui, ir nuoma, tai reiškia klientai, nauji santykiai, diversifikuotas verslas ir visi kiti dalykai. Tai yra, nu, pakankamai tikrai įdomu ir gerai, bet ir labai daug vargų. Tai pirmiausia, aš pradėjau nuo statybų. Statybos, reiškia, apsižiūrėjom brokus, reiškia, dabar juos taisysim, užsiims Laurynas. Svarbiausia, paskirti visą laiką reikia atsakingą. Kai turi atsakingą paskyręs, labai lengva tada kontroliuoti terminus, atsakingas ir tik tai nepamiršk pasitikrinti tuos taškus, kuriuose sutarėt, kad bus padaryta tie darbai. Tada pradėjom kalbėti apie bendrus finansinius ir kitus projektus, nes yra labai daug išlaidų, atsirado daug naujų padalinių, daug darbuotojų, daug kelionių. Pradėjom dėliotis, sukūrėm tam tikras tvarkas, tai yra, kaip tvirtinamės, ką darom. Pavyzdžiui, kad į komandiruotę išvažiuoja vienai dienai, nebemokam komandiruotpinigių. Komandiruotpinigius pagal įstatymą reikia mokėti nuo 2 dienų. Ir tada žmonės šiek tiek sukčiauja. Tada ką daryti, važiuoja su įmonės automobiliu, kokie yra limitai, nes pasirodė irgi, kad labai daug išlaidos išaugo. Ir va taip visi šitie dalykai, jie labai reikalauja irgi tokio disciplino, susikaupimo, atsakingumo. Tai va šitus dalykus apsidėliojom. Ir trečias dalykas, ką apsidėliojom ir lentoj daug dėliojus, tai yra darbai, kuriuos reikia perdaryti, padaryti arba iš naujo sukurti. Tai aš va čia įsivaizduoju, kad man ateityje labai smarkiai padės mano būsimas darbuotojas, kurį ieškų projektų vadovas, nes yra su juo tikslas, kad jisai pradėtų mano bendradarbiam, tai yra vadovams skyrių detalizuotis, įsivertinti resursų, kokių reikia, suprasti laiko, kiek užtruks, kad galėtų dėlioti savo dienotvarkį, savo, kaip čia, darbų sąraše ir žinotų, kad niekas nuo to nenukenčia. Tai vat pradėjom tos visus dalykus dėliotis. Ir mum aišku, kad viskas aišku įsivardini, kas atsakingas, įsivardini datą, įsivardini, kokių resursų reikia, viskas kaip yra tvarkoj, bet paskui kažkokio trūksta va tokio, op, kad įvyktų. Tai aš tikiuosi, kad atsiras tas projektų vadovas, kuris dažniau negu aš galės kontroliuoti, ar vyksta, ne tik tai tam taške, kada jau turi būti darbas įvykdytas, bet ir dar pakeliui galės sukontroliuoti, ar vyksta, ar žmogui pakanka informacijos. Nes tarkim, mes esam sukūrę
daug labai pinigų išleidę programą daryti deklaracijas, kai mašina atvažiuoja iš rytų į Europą. Veikia Lietuvoj, noriu, kad veiktų ir Lenkijoje. O ateity noriu investuoti, kad ta programa apjungtų Lietuvą, Latviją, Estiją, Lenkiją. Ir tada nesvarbu, kur srautas didesnis susidaro, darbuotojai yra. Ir jie gali, pavyzdžiui, Latvijoje sėdėti darbuotojai, puikiai daryti Lenkijos deklaracijas, nes mūsų vienoj programoje bus visų pirma. Antra, toj programoje galėsim, kai jau apjungsim visas šalis, galėsim investuoti į dirbtinį intelektą, į duomenų nuskaitimą, į visus šitas įmantrybės, kurios pagreitina žmonių darbą, supaprastina, kaip sakant, nebelieka nacionališkumo, o gali dirbti, kaip sakant, visi standartiškai darydami bendras funkcijas ir tenkindami ir Lietuvos, ir Lenkijos, ir Latvijos, ir Estijos, ir kokių be kitų Europos Sąjungos arba ne Europos Sąjungos šalių reikalavimus. Tai vat mano planas yra toksai, ir pavyzdžiui, vat Lenkijai, nu vat antrą savaitę nepaina tas projektas. Ir žinot, kas buvo? Nesuprato skyriaus vadovė, o jinai yra visai naujas žmogus mūsų, atidarytas yra eksporto skyrius, ir jinai prie to eksporto skyriaus tiesiog, nu, kaip sakant, dar tik tai pratinasi, ir jei mano kiti vadovai kolegos nesugebėjo parduotos idėjos, kad mums reikia to BSS programos, kad jinai ateity labai padės įmonei, kad tai yra rimtas projektas, ir nelabai sugebėjo išaiškinti, nuo ko reikia pradėti. Tai aš va tą viską detalizavau, tiesiog atidirbau šiandien projektų vadovo darbą. Išdetalizavau, kokius žingsnius reikia padaryti, kokių resursų reikia, kur jų ieškoti, į ką kreiptis, kokį pirmą veiksmą reikia padaryti, tas yra svarbu, ir kada tą pirmą veiksmą padarys. Bet dabar man reikėtų pakontroliuoti, o aš grįšiu rytoj į Lietuvą, nersiu stačia galvą į vėl rutiną lietuviškų, latviškų, ukrainietiškų, baltarusiškų įmonių klausimais, ir tas Lenkijos vienas projektukas bus taip toli, toli ir gražiai užmirštas. Tai vat, tam bandysim, kad atsirastų projekto vadovai, kuris turės kažkokį dashboardą, kažkokiam dashboardė galėsim sufleruoti ir matyti, kaip tie projektai juda. Ar tai bus kažkokia projektų valdymo programa, ar tai bus Excelis tiesiog, ar tai bus tiesiog mailas. Jau čia labai nesvarbu, čia jau yra detalės, bet aš tokio žmogaus dabar ieškosiu, nes aš manau, kad jo didelė pagalba bus man davesti visus darbus mano įmonei iki galo ir su mano norimu ir mane tenkinančiu rezultatu. Tai va tiek. Karšta mums su Bondu, bandysim atsigerti, nes mašinoje vanduo, aš paėmiau buteliuką ir jisai karštas, jisai, nu, plus 30 tikriausiai, kaip vonioj, gal 60 vonioj net būna. Nu, žodžiu, jisai labai karštas, man ir Bondui karšta, tai vat bandysiu dar ją nutarysiu tiesiog vandens. Pagirdau Bondą, atsigeriu pats ir laukiam mano kolegų, kad galėtumėm greičiau šauti, nes labai noriu, kai ko labai noriu ir nežinau, ar man pavyks ar ne. Jeigu pavyks, pamatysit kitam kadre. Nu va, atvykom į Augustovą ir aš su džiaugsmu pranešu, kad veikia mano vieta, į kurią planavau. Tai yra ledai, net eilėje žmonių susidarius. Čia yra patys skaniausia ledai, man atrodo, Lenkijoje. Nu va, eilėje, stovim, laukiam. Jan atsisakė, palieka mus išeina. Tai mes su Laurynu šausim, laukiam dar Nijolės, gal Nijolė irgi pasirinks ką nors. Dėkuja. Prieš paskutinis mūsų stopas sustojom Bondui, kaip leidom galimybę pakvėpuoti grynų oru valkininkuose, bet Bondas nusprendė, kad jam tas oras nelabai patinka ir labiau yra pasiruošęs toliau vykti. Tai manau, kad čia ir paskutinis taškas mūsų kelionės, nes dabar yra apie 10 valandų vakaro. Tai pakankamai ilgai užtrukom, kaip šventadienį Lietuvoj. Turim dar spėti grįžti ir, kaip sakant, rytoj visi susirinkti į darbą. Tai šventė yra darbas. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Tarp kitko, turiu gerų naujienų. Tai kitam video įdėsim vieną automobilį, nes turiu nupirkęs vieną naują automobilį, kurį jau netrukus jums parodysiu. Ir kiek žinau, tai jis rytoj būtent atvyksta iš Klaipėdos. Tai pafilmuosiu ir sekančiuose videose jis pasirodys. Tai jeigu kas dar nesekat kanalo, tai čia dabar yra proga pasuskraibinti kanalą, kad nepraleistumėt naujo video. O tiem, kurie jau yra sekėjai, tai tik tai paspauskit po video apačioj like ir komentarą palikit, kad galėtumėm turėti atgalinį ryšį.